Ir noriu pakviesti visus į sinodo darbą. Bažnyčia, popiežius kviečia bažnyčią tikinčiuosius įsijungti sinodą, kuo aktyviau dalyvauti. Yra paruošta visa metodinė medžiaga, yra pasiruošę moderatoriai, vadovauti grupelėms pagal tą metodiką ir mes Pakutuvėnuose kitą penktadienį jau, tai bus gruodžio 17, turėsim pirmą sinodo susirinkimą, susirinksim 17:30 vakare Pakutuvėnų bažnytėliai, bus kokie gal 6 ar 7 moderatoriai, kurie pavaduvaus grupelėse pagal paruoštą metodiką. Ir taip kokius 6-7 mėnesius mes kas mėnesį turėsim tokius penktadienius. Ir ne tik penktadienius, galbūt kitoms grupėms bus nepatogu, susidarys grupelių ir kitomis dienomis, tai ar Pakutuvėnuose, ar kur kitur. Va, jeigu kas pageidautų iš kitų parapijų, bet nėra moderatorių galbūt pasiruošusių tose parapijose, jeigu ką, kreipkitės į Pakutuvėnus, siūsim į misijas, aišku, su klebonais suderinus. Bet tikiuosi atsiras vienas kitas savanoris, galintis pasitarnauti ir kitose parapijose, kad tik kuo daugiau žmonių įsijungtų į tą sinodo darbą. Jeigu jums brangi bažnyčia, mylit bažnyčią ir rūpi jums bažnyčios ateitis, tai nepatingėkit, nepasiduokit nevilčiai, liūdėsiui, bent kažką būsim pabandę daryti, kad bažnyčia atsinaujintų, kad bažnyčia keistusi pagal Dievo planą, pagal Dievo žodį, kad išeitume iš to sąstingio, iš tų karantino, pandemijos mums parodytų bažnyčios silpnų vietų, kad sustiprėtumėm, kad užaugtumėm, kad iš tikrųjų bažnyčia auktų, kad tikinčiųjų būrys auktų. Taigi, iki gražių.